7bet kazino. 7bet kazino. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Karinė tos Amerika. Lietuvų diamantitis. Kandžiulnikas. Skreisas Amerika kartu. O kur ta kolonėlė? Jum karinės. Jala, jala. Davai, patunai. Gal atleidinės pradėjo? Žiūrėkis rado, aš kartais tai padėdavau iš rūdų. Važiaudam! Nu ne kiekvieną dieną čia. Aš tik nesakė, sakė 2 ketvirtais paskutinį kartą. Tai pirmo šaras tas Amerika, tai dabar karinė tas Amerika. Great team. Iggy. Good job. Iggy! Hey! Let's fucking go! Galima būtume ir ramiau laimėję vienetūrį. You win. When's our next game? Sveiki visi TV3 LT žiūrovai, šiandien susitinkame studijoje po įspūdingos Lietuvos rinktinės pergalės prieš Jungtines Amerikos valstijas. Na kągi, įspūdinga diena, 104-110, nukovėme krepšinio išradėjų šalį. Taip pat su mumis studijoje yra Rūtenis Paulauskas, VDU profesorius bei Žilvinas Aleksandravičius, TV3 komentatorius. Žiūrint čia mačą, mano šuo turbūt buvo įsigandęs labiau nei per naujosius metus, tos emocijos konkuliavo. Kaip jums, Rūteni, kokios emocijos? Na, paskutinį kartą Lietuva Amerika įveikė 2004-aisiais, turbūt neišdildomi atsiminimai. Aš ne tik tai džiaugiausi, bet ir kažkiek tai nerimamau, kad mes neišsimuštumėm iš to plano, jog leisim visiems šiandien parungtyniauti, mėgausimės krepšiniu, bet kada liko 16 sekundžių ir Margeris Normantas iš galinės linijos išmetinėjo kamuolį ir kai perėmė ir susikūrė dar vieną progą, man kažkaip tai toks išmušė prakaitas, kad būsim ar tik tai neprisižaidę. Bet aišku, vėl prisiminiau, kad tokios emocijos, kokios šiandien buvo, tai mes jų turbūt neturėjom 9 metus nuo 2015 metų, kada iškovojom Prancūzijoje sidabro medalius. Ir dar čempionatas tikrai nesibaigė, bet tiek džiaugsmo, kiek suteikė dabartinė rinktinė su savo kokybė, su savo, net sakyčiau, taip mentalitetu naujų žaidėjų, kurie pakeitė tuos, kurių mums labai reikėjo. Tai viskas, kai susideda į vieną tokį dalyką, tai iš tikrųjų labai labai vertinė tai, kas yra nuveikta. Pirmiausia, turbūt turime padėkoti ir šių krepšininkų treneriams, pirmiesiams jų tėvams, nes jie išugdė tuos krepšininkus, sportininkus, tie krepšininkai nepametė savo svajonės, ar ne, ir tas pats Vaidas Kariniauskas buvo kritikuojamas daug kartų, ir Vaidas šiandien parodė, kad iš tikrųjų visi tie kritikai, heiteriai, kurie jam rašė ne socialinius tinklus, dabar gali įsitrinti tos postus, nes be Vaido galbūt šitos pergalės ir nebūtų šiandien. Va čia labai gera yra mintis, kuri truputėlį buvo pamiršta, dėkoti pirmiesiams treneriams. Bet aš visada keliu klausimą, o ar kiti treneriai mažiau turėjo įtakos, jeigu žaidėjas keliauja nuo antros klasės per, taip vadinamas, trenerių gerasias rankas, tai tas sąrašas galėtų būti ir visai ilgas. Tai kas buvo anksčiau truputėlį pasikeitę dėl tų trenerių padėkojimo, bet aš galvoju, kad tėvai, treneriai, draugai, šeima, visi be galo džiaugiasi, bet paminėti žaidėjai turbūt džiaugiasi tuo, kad jie kartais atsiduria toj vietoj visai netikėtai. Na, prisiminkim, jeigu būtų Lukas Dekavičius, jeigu Rokas Gedraitis, jeigu Marius Grigonis, jeigu būtų Edgaras Ulanovas, tai faktiškai garantuotos 4 vietos. Šiandien neturėtumėm Normanto, neturėtumėm Kariniausko greičiausiai, kažin ar Bendžius. Maldūną neturėtumėm, ko gero. Maldūną, tai gal būtų. Jo. Kudaitis koks. Tai jo, šiandien rinktinėje norėtų būti ne vienas turbūt. Pamatė taip, kaip žaidžia rinktinė, ne? Tai Vaidas Kariniauskas, matėme jo psichologinius žaidimus, kad jis išėjo aikštelę ne tik, kad gerai komandai vadovavo, bet ir sužaidė prieš Ryfsą, parodė jam liežuvį, pasigavo jau socialiniai tinklai šį epizodą, tai galima sakyti, kad visuose aspektuose jis žibėjo šiandien. Jo, kalbant apie Vaidą, aš gerai jį prisimenu, kaip jis Lietuvoje rodė lyderio statusą Kėdainiuose. Pamatė visi, Kėdainiai su pagarba jiems ne ta komanda, kuri gali pasigirti didelių pinigų biudžetų sezonui pusėjus, jis iš tos komandos išėjo. Nepamenu, kas iš Kėdainių komandos iš karto sureagavo. Praradom lyderį visom prasmėm. Aiškia, tai nėra svetima savybė Vaidui, būti lyderiu. Toliau, nemažai teko dirbti man su Rytu, LKL, FIBA čempionų lygoje, matydavau nuolat, aš matydavau Kariniausko veidą, jo reakciją, jo šaltą kraujiškumą. Vat tas mane žavėdavo. Neperskubėdamas lėtai, nebūdamas greitas, nebūdamas šoklus, kreatyvus, vat jis kažkaip sugebėdavo suvaldyti komandą. Vat jis sugebėdavo suvaldyti. Faktas, kad ateidavo ir išnaudodavo savūgį ant uselio, tai čia banalu jau dabar apie tai kalbėti, kad Lietuvoje jis tą galėdavo padaryti. Šiandien jis tą padarė su to pačiu pasitikėjimu. Tiek, kai tu gauni žaist, kai tu sumeti pirmą, antrą kartą pataikai, iš toli dar pataikai, sutikim, nebūdamas snaiperiu, žmogau, tau sparnai užauga. Taip, po tokios pergalės dažnai kalbame apie žaidėjus, jų pasirodymus, bet turbūt tai yra tik tai sėkmė, nepataikysi, daug svarbiau yra taktika iš tikrųjų. Ką šiandien darė teisingai Kazys Maksvytis ir jo trenerių štabas? Aš dar papildysiu, ne tik tai taktika, bet strategija. Jūs prisiminkite, kiek mes kalbėjom apie galimybę žaisti 2 kartu Domantui Saboniui ir Jonui Valančiūnui. Šiandien tiesiog natūraliai susidarė sąlygos, kad tik tai vienas iš jų yra pas mus komandai. Jūs matėt, kaip rinktinė išlaisvėjo, kaip rinktinė išgreitėjo. Ir prieš čempionatą, kada žaidė rinktinė tokio, tas kontrolinės rungtynės, daug abejonių buvo dėl galimybių. Aš pasakiau tokį, labai galbūt ir kvailą kalambūrą, kad šita rinktinė turi būti panaši į 2010 metų rinktinę žaidusią pasaulio čempionatę ir laimėjusią 3 vietą. Žiūrėkit, pildosi. Aš pasakiau dar vieną kalambūrą, kad šita rinktinė turėtų būti metikų rinktinė ir jinai bus nesustabdoma. Ką reiškia 24 iš 15 pataikytų tritaškių, nors to nekvepėjo. Ir trečią dalyką pasakiau tuo metu visiškai galbūt ir netikėdamas to, kad turi būti visiškai nuimtas krūvis dėl taškų rinkimo nuo Jono Valančiūno. Ir žiūrėkite, rinktinė iš tikrųjų taip daro. Jonas Valančiūnas atlieka labai daug sunkaus darbo. Traukia 2 žmonės, bet labai gerai nusimetinėja. Ginasi nors ir giliai, bet suspėja beveik visas užkamšyti skylės. Kovoja dėl kamuolių puolime. Tai tokia rinktinė iš tikrųjų ne tik tai gali nugalėti bet ką, bet laimi prieš bet ką. O jeigu kalbėti apie taktiką, tai vėl daug labai aptariama po kiekvienų rungtynių detalės. Bet aš jeigu man šiandien reikėtų rinkti šitos rinktinės MVP, tai be jokių užsikirtimų išrinkčiau Kazį Maksvytį kaip žmogų, kuris iš tikrųjų turbūt jo dėka, jo nuopelnų dėka šitą rinktinę taip žaidžia. Žilvinai, iš tikrųjų 9 tritaškiai rungtynių pradžioje, visi jie skrodė tinklelį Lietuvos, turbūt toks retas atvejis Lietuvos krepšinėje, ir kaip tu vertini šias rungtynės ir kuris momentas tau labiausiai įstrigo? Aš sakyčiau, kad ne tik pradžioje, bet ir vėliau, kada mums degė jau skaudi vieta, mes irgi kelis tritaškius labai svarbius pataikėm. Kuzė kokį užmetė, Dimša kokį užmetė. Manau, kad rungtynių pradžioj tie tritaškiai sukritę, tai buvo visiškas nebijojimo, pralaimėti galvojų požymis. Išėjai, tu atsipalaidavęs, tavęs niekas nepasmerks. Kazysgi pasakė prieš rungtynės, žaisim bandydami laimėti ir tuo pačiu sutaupyti lyderių jėgas. Aš labai gerai atsimenu šitą pasakymą ir galvoju, aha, galbūt čia kėlinys 2, amerikiečiai nulauš, pradės taupytis, pradėsim čia mes skaičiuoti, italus gaudyti, serbus, dievai žino, kaip jie ten susidėliojo savo grupį, bet manau, kad pradžia buvo tokia, nieko mes nebijom, psichologijos jokios visiškai ant krūvio, ant pečių krūvio mes neturim, išėjom, susimetėm, pabėgom, op, amerikonam šokas. Wow, kaip čia taip atsitiko? Iš karto prisiminiau parengiamųjų ciklą, vokiečiai turėjo dviženklį pranašumą, irgi buvo gerai pabėgę. Toliau, kitas momentas, prieš tą mačą buvau pasižiūrėjęs, kuo Jotkalnija buvo geresnė, nes irgi galėjo paimti. Kas krito akis pirmiausia atkovoti kamuoliai? Labai smarkiai, žaidžiant su amerikiečiais, kurie yra atletiški, kurie visi nori žaisti su kamuoliu. Kas atsitiko šiandien? Lygiai tas pats. Lietuviai vėl pasiėmė kamuolius. Vėl mes pasiėmėm kamuolius, turėdami vieną didelį vienu metu aikštelį. Arba Dimo žaidžia, arba Džyvi vienu metu žaidžia. Iš viso Valančiūnas praktiškai ne vienos mikrodikos nepralaumėjo. Mes pasiėmėm kamuolius, taip. Tai jeigu dar Jotkalnyje turėjo metimų pranašumą pagal nuimtus kamuolius, nes klaidų santykis nebuvo toks didelis, tai mes net neturėjom metimų pranašumo praktiškai. Amerikiečiai kaip ir mes susimetė panašiai tiek pat. Dėl tritaškių pataikymo, tai čia kažkoks kosmosas, visiškai beprecedentis atvejis. Aš jokių būdų nenoriu menkinti dėl to Lietuvos rinktinės. Tai ne tas visai argumentas. Ir uždarant Jotkalnijos Amerikos klausimą, dar vienas momentas yra, kad be to dar ir 22 Jotkalnijos klaidos. Dar vienas akcentas, jeigu tu prarandi kamuolį aikštės vidury, tu iš karto gauni nuo amerikonų. Jeigu tu ten tik kažkur užmeti, jų žrybį kažkur ar ten aliejupą neužmeti, gal tu dar spėjai sugrįžti. Žinai, tą tradicijos gynybą, va tokia va. Tai va šitas va jau galėjo, sakykim, pakirsti Jotkalnyje. Bet ten Vučevičius savo susimetė, Kendrickas Peris savo susimetė ir minučių jie atžaidė panašiai tiek pat. Ir aš kažkaip galvoju, mesgi turim savo lyderius, mes turim savo pliusus, nu tikrai neprapulsim, tikrai gėda nebus. Kad bus taip, kaip buvo, va, mušuos į krūtinę, aš netikėjau. Aš netikėjau, nes tuo metu dirbau su serbais, įėjau į komentatorinę, mes geram pliusė, pirmas kelinys 29 taškai, kažkas nerealaus. Baigiau rungtynės tarp Serbijos ir Dominikos, išeinu, kolega Vytas Jesutis mūsų žiūri per didelį skryną, +4, galvoju, greit varau namo, ar būsim pliusė ar ne, mes pliusė. Ir va tada kažkaip, žinai, galvoju, žmogau, gal tu tikrai buvai neteisus, gal tikrai mes paimsim juos. Ir va pabaiga fantastiškai sustovėjo ir spaudimą įveikė. Ir tai, kad amerikiečiai su savo fizika, su savo raumenim ir skaidulom gelbėjasi mesdami iš toli, kai dar ne keliolika sekundžių lieko, ten 3-4 minutės, mūsų baudos aikštelė va taip suspausta ir jie ten Edvardsas lieja, pam, nėra, Tadas įma kamuolius, uždirba pražangas gynybai, bauda susimeta, Vaidelis ateina, nugarą atsistoja, ant pausto pacentruoja, su bauda sumeta. Prieš Ryfsą susimeta. Nu, taip, ir pirmam podcast'e, pameni, sakiau, aš tikiu Vaidu Kariniauskui, jis turi pasirodyti. Ir va, Margeris iššovė, Vaidas iššovė. Nu, jis dėl to yra rinktinė. Ir dar tas grūzas, tas spaudimas iš visų heiterių, manau, jam davė naudos. Aš taip galvoju. Žiūrinti amerikiečių taktiką, iš tikrųjų 23-10, pirmas taimautas Steve Kerro tik tada, nerodo tai šiokio tokio Amerikos trenerio galbūt sužvaigždėjimo, kad kiek gali įsileisti savo komandai kristi į dugną? Aš manau, kad amerikiečiai labai kryptingai ir toliau laikysis savo taktikos. Nematau amerikiečių žaidime kažkokio labai didelio taktinio potencialo, bet tiek, kiek jie turi talento ir kad jie kitaip žaisti tikrai negali, tik tai kurdamiesi progas savo, kibiai gindamiesi ir bėgdami į greitą. Aišku, kažkiek tai koreguodami tą balansą, kuris tikrai neturėjo būti šiandien. Tie metimai išmesti gale tritaškiai yra visiškai ne jų žaidimas, nes amerikiečiai vis tiek jie turi labai aišku prioritetą versti iš po krepšio ir jeigu jau turi kažkiek tai pliusę taškų, tada nusimetinės ir be abejo pataikys. Bet dabar vėl pagalvokim, jeigu su tokiu talentu Steve Kerrą, nu, kokį mes turime pastatyti prie mūsų rinktinės vairo, aš galvoju, kad šitą rinktinę atrodytų mūsų visiškai beviltiškai. Bet lygiai tą patį galiu pasakyti, kad su JAF rinktinė geresnio trenerio aš šį dienai tikrai nematau, kas galėtų vadovauti, nes tai yra ir didžiulis autoritetas, tai treneris jau įrodė savo vertę ir NBA. Na ir kiek yra tekę girdėti, kad tai žmogus, kuris moka įkvėpti žaidėjus ir manau, kad jiems šitas šaltas dušas yra žiauriai geras ir labai laiku. Ir skirtumo didžiulio ar su Italija, ar su Serbija jiems nėra. Jie nelabai ir skiria ir analizuoja tas komandas, bet šitaip nusižeminti, kaip jie šiandien, įsižemino ir atsistojo abiem kojom ant kojų, tai ant žemės, tai tikrai yra labai sveika. Ir ten jūs nenustebino, kad šitiek ilgai nemetai mauto pirmojo? Nenustebino, todėl kad net ir pačių žaidėjų reakcija. Matot, Amerikoje yra truputėlį viskas kitaip, daugiau apeliuojama į sąmoningumą, žaidėjai nori žaisti, žaidėjai tie, kurie atrinkti, jau aiškiai išreiškė savo tą tokį lojalumą, motivaciją. Ir čia tais taimautais iš tikrųjų labai kažko tai nepakeisi. Ir aš galvoju, kad Steve'ui Kerrui ne visi žaidėjai labai aiškiai matėsi, ne visi žaidėjai labai tinka. Todėl netgi rotacijoje pas juos yra žymiai prašiau, nei kad Lietuvos rinktinėje, sutikim, nekalbu apie serbus, bet aišku, tas fiziškumas, kokį jie turi, tas ne kojų darbas, bet tas rankų miklumas, tie visi, kaip sakyti, laiku spaudžiami kamuoliai, paliesti tie kamuoliai, jie duoda labai didžiulę vertę ir jie be abejo gali padaryti išvadas, nes aš galiu pasakyti, kas prilygsta talentų bendrai, tai galbūt Kanada, mano supratimu, gana artimi vokiečiai yra, bet komandinį žaidimą šiandien tikrai geriausia žaidžia Lietuva. Turbūt į akis krito ir prasta JAV asmeninė gynyba, nes labai daug mikrodvikovų buvo pralaimėta. Tas pas Valančiūnas anksti išbaudavo Jeremiah Jacksoną, kuris yra vienas geriausių NBA gynybos specialistų. Aš nepasakyčiau, kad mes dažnai draskėm varžovų gynybą vienas prieš vieną. Kad buvo labai daug prasiveržimų iki galo, nesakau, kad jų nebuvo, buvo Roko, ten buvo Tomo prasiveržimai, bet vis tiek daug veiksmo ties perimetru yra padaryta. Jeigu tu pataikai, ką sakė dar analizuodamas amerikiečius Benas Matkevičius, kaip sustabdyti amerikiečių tranziciją run and gun, tai yra pats puolime turi pataikyti. Viskas. Kol jie nusimes, kol jie išsimes kamuolį, tu pareisi, tu sugrįši, tai automatiškai jiems skirs per smegenis, kad jie negali iš karto greitai bėgti. Be to, dar vienas pastebėjimas amerikiečiai, nesakau, kad visi superžvaigždės čia yra šitam dvyliktukė savo klubuose. Yra ir tokių, kurie buvo antram plane savo komandai. Jie visi labai nori žaisti su kamuoliu. Ir va tas kartais jiems pakiša meškos paslaugą. Jie negali ilgai žaisti be kamuolio. Vienas perdavimas, kitas perdavimas, trečias perdavimas, aplaiš po pirmą iš karto ir išmetama. Tu turi progą, tu turi ją išnaudoti. Trečias momentas, grįžtu prie to, ką Kazys sakė pradžioje rungtynių. Jeigu mes kalbam galbūt apie amerikiečių tam tikrą nesusižiūrėjimą gynyboje, gal Bridges'as su Edvardsu net per daug buvo laikoma aikštelį, todėl kad jie daugiau buvo koncentruoti į puolimą. Reikia tau susimest puolime, faktas, kad tu gynyboje gal taip ir nebetidirbsi, nebeišgaudysi, kaip Edvardsas rungtynių pabaigos spausdamas prie Mindaugo nebespėjo. Kuzminskas ten vidurio liniją persikirtęs iš karto, ten Bridges'as trūktų atgal, ten dar peržiūrėjo arbitrai, nesportinė ar sportinė, viskas, va momentas, dar vienas. Žaidė žmogus beveik pusvalandį. Toliau, Bridges'as žaidė 27 beveik minutės, pas mus daugiau 22 nežaidė niekas. Išdalintas laikas visiems, kaip piragas, va taip supjaustytas, gabas, kalbam daug, jisai žino savo darbą, trečias didelis žmogus negali norėti. Tai va, šitoj vietoj mūsų buvo pranašumas, šitoj vietoj aš galvoju. Bet aš papildydamas noriu pasakyti, kad lietuviai turbūt pirmą kartą tikrai nemenkinant tų ankstesnių rungtynių su amerikiečiais, mes visiškai nenusileidom fiziškumu. Jeigu mes turim šiandien... Mes kamuolius laimėjom, dar nepasakiau šito. Joną Valančiūną, tai kad amerikiečiai eitų dvigubint prieš europietį centrą, tai yra jau didelis laimėjimas, kad mes gebėtumėm atakuoti jų silpnesnius žmonės, ką padarė Vaidas Kariniauskas. Ir be abejo, kad mes numušinėjom tą tempą, kaip teisingai pasakė, savo taikliais metimais ir nepadarydami klaidų yra vėlgi labai šaunu, bet turbūt kuo mes kardinaliai skiriamės puolime, kad mūsų visi 5 žaidėjai puolime prisiliečia prie kamuolio ir mūsų visi 5 žaidėjai kuria progas išmetimui. Ir tai yra iš tikrųjų didžiulė vertė tai, ką mes padarom. Daug metimų labai iš tikrųjų, ypatingai pirmoji pusėje, buvo geri. Kiti metimai be abejo, kada tu tai pataikai, buvo, galima sakyti, ir iš fantastikos ryties, kada kamuolys atrodo turi jau atitekt varžovo, niekieno yra, atitenka kažkodėl tai mums ir mes lygiai vienodai verčiam ir iš po krepšio ir gaunam išsimes labai sunku metimą ir pataikom. Čia yra iš tikrųjų nuopelnas didžiulis komandos ir tai iš tikrųjų didžiulis grožis krepšinio, ką mes kuriam. Tai būtent su tais lengvesnių penketų visi prisiliečia prie kamulio ir pirmoje rungtynių pusėje turbūt vertėtų pažymėti ir Valančiūno indėlį, kuris baudos aikštelėje neįleido tų varžovų tenais, išrašė 2 blokus. Galima sakyti, kad vienas turbūt solidžiausių tokių Jono varžybų gynyboje, aišku, antroje rungtynių pusėje šiek tiek jam ne taip gerai sekėsi. Taip, bet jeigu suskaičiuotumėm bendrai, galim dar kartą pasitikslinti, kiek kamuolio atkovojo puolime lietuviai, 19, ne? Tai pagalvokim, kiek antrų šansų yra. 19 antrų šansų, tai čia yra, kosminiai skaičiai. Ir turbūt dar atkreipsi dėmesį, kad daug kas su amerikiečiais bandė aikštės gynybą. Lietuviams net to neprireikė. Tai vėlgi yra labai stiprus, sakyčiau taip, įvertinimas tos gynybos, kurią lietuviai paruošė, nes aikštės gynyba yra tam tikra avantiūra. Jeigu tu už jo susikabinsi, gali nueiti, bet gali iš karto nusimesti 10 taškų ir nežinosi, kaip paskui iš to gelbėtis. Kaip svarbu buvo geras įsiliejimas Bendžiaus į komandos žaidimą, Kariniausko to pačio, Kuzminsko geras žaidimas? Žiūrėkit, kalba visi, kad mūsų atsarginio penketo indėlis yra didelis. Aš visiškai pritariu, ką kalba treneriai, ir tai nuomonė, kad dabar jau nebelieka tų atsarginių žaidėjų. Jeigu žiūrėti Eurolygos rungtynės, visada 6 žaidėjas būna stipresnis, nei kad yra aikštelėje. Tik tai neaišku, kuris bus įmestas tuo metu, kad sustiprintų žaidimą. Tai mes šiuo atveju tikrai turime 3 žaidėjus ant suolo. Nelaikiau Kariniausko, kad jisai sustiprina, bet Bendžius, jeigu reikia, Mindaugas Kuzminskas ir Dimša. Taip, ir Donatas Motiejūnas. Vėl tai gali iš tikrųjų taškais aplenkti tuos, kurie pradeda. Bet klausimas, ar Kazys leidžia tos žaidėjus dėl puolimo, ar leidžia dėl gynybos labiau. Nes su Silekerskiu, su Ignu Brazdeikiu, su Margeriu Normantu ir ypatingai tie mano paminėti, Margeris Normantas ir Silekerskis yra gynybiniai žaidėjai. Kalbos nėra. Dimau irgi gynybinis žaidėjas. Jeigu tu užsikabinsi už gynybos ir pajausi tą ritmą, kaip yra susitarta prieš rungtynes, kaip ir ką stabdyti, iš karto turėsi persvarą. Ta lietuviai ir padaro, o šitie žaidėjai dar pataiko. Tai čia yra iš viso fantastika. Džiugina turbūt yra tai, kad Maniloje 6 žaidėją turėjome, tai fanai labai garsiai skandavo Lietuvos vardą, garsiau negu Amerikos. Galbūt teko matyti tos momentus, kai Lietuvos fanai rungtynių pabaigoje triumfavo kartu su krepšininkais. Kaip vertinate? Tai pozityviai, be abejo, žmonės to ir važiuoja. Pagarba Tomai Balaišiai Sėklai, kuris 14, gal net 40 metų maišo pasaulį, susiderina savo darbus, prioritetai visi nueina antrą planą. Kai tu važinėjai, kai tave žino, kai tu tiesiog reprezentuoji Lietuvą, va, čia tas, čia Barzdas, būgnų, muša, viskas gerai. Kita vertus, amerikiečiai niekada nebūna nuskriausti tribūnose, kai jie žaidžia, visada būna šlagas ten. Aš manau, tokia gera atmosfera buvo ir lietuviams. Jo, bet tokia. Aš kiek žinau, to vadinamo insaido, kas dėl žiūrovų daug, žinokit, filipiniečių labai palaikė lietuvius. Ir užmėgsti federacijos ryšiai su Filipinų krepšinio bendruomenė labai prie to prisidėjo, nes buvo iš tikrųjų labai laukiama. Tas, žinokit, turnyras ten, kur vyko jaunimo, tai yra, to tik tai dalis. Bet žmonių, kurie vertintų Lietuvos krepšinį ir palaikytų, yra Filipinuose be galo daug. Ir lietuviai yra didžiulis pavyzdys, o kada tu laimi, tai tu iš viso esi tas korifėjus, į kurį žiūri. Tai, žinokit, triukšmo ten tie lietuviai vieni nesukeltų, jeigu neturėtų dar vienos tokios bangos iš filipiniečių. Tai be abejo, tai pratęsiant Rūtenio mintį, toli pavyzdžių ieškoti nereikia. Gedrius Žibėnas yra dirbęs pats ten Indonezijoje, tuose kraštuose vis tiek populiarina žaidimą. Tai dabar trenerių štabo narys. Faktas. Turbūt vienas geriausių dalykų ir tai, kad Rokas Jokubaitis žaidė 22 minutės. Būtent šio žaidėjo mums labiausiai reikės, ar ne, prieš dabar jau Serbijos rinktinę. Reikia džiaugtis, ar ne, kad patausojame pagrindinį žaidėją? Tai džiaugiamės dėl to, kad pasidalino laiką ir vėl komplimentai trenerių štabui visiems ir fizinio rengimo treneriams, kad sugeba atsakyti į didžiulį kontaktą. kad sugeba išlaikyti didžiulį greitį, 19 kamuolių atkovoti puolime, tai turbūt kriterijus to, kad tu esi greitas ir galingas ir sugebi iš tikrųjų išlysti iš tų užtvarų, kurios, na, iš tikrųjų, manau, iš tų atitvertų, sakykime taip, pozicijų, kurias amerikiečiai moka išlaikyti. Pridėkim dar, kad baigėsi viskas laimingai, be traumų. Šiandien, kiek matėm, jau čempionate žaistos 5 rungtynės, ne? Ir tu komentavai, Žilba, kad buvo žaidėjai iš tikrųjų pradeda birėti. Taip, buvo momentų ten su Dominikos Respublika buvo žaidėjai. Pradeda birėti, atrodo visiškai nereikalinga situacija, kontaktas, pastumė žmogų, šalia buvau, šiek tiek kojytė kryptelėjo, viskas. Taip, mes iš tikrųjų galim tik tai laikyti pirštus sukryžiavę, kad mes iš tikrųjų visi sveiki ir atrodom labai atletiški ir galingi. Tai jau dabar keliamės į Manilą, kur pažiūrėsime Kazio Maksvyčio, Ryčio Vyšniausko ir kitų žaidėjų komentarus. Pavienės rungtynės imant, ar tai didžiausia jų karjeros pergalė jūsų? Galbūt ne pati reikšmingiausia, bet turbūt didžiausia. Kas lėmė tokį rezultatą ir apskritai pradedant nuo pradžių tą pirmą kėlinį, fantastiškas pirmas kėlinys? Manau, kad pirmas kėlinys ir lėmė, tai jeigu taip liaudiškai tariant, susikrovėm persvarą, kurią išlaikėm iki rungtynių galo. Ir bandėm ir minutės rotuot, kad žaidėjai nenuvartų, kad nežaitų po 30 minučių. Gerai susikovė, Hebra gerai kovėsi, taip kad smagu, ne kiekvieną dieną laimėm prieš Ameriką. O koks nusiteikimas buvo prieš rungtynės, nes vakar tarsi davėt supras, kad mes labai galvojam apie ketvirtfinalį jau dabar? Man atrodo, kad pradėjom atsipalaidavę galbūt dėl to, kad šitos rungtynės jau nebelėmė mūsų patekimo į play-offus. Vaidas Kariniauskas buvo žmogus, kuris pasiruošimo cikle gavo labai daug kritikos, matėm ir pačio Vaido žinutės. Ką dabar galima pasakyti apie šito žmogaus pasirodymą, kuris atidavė šiandien labai daug? Na, mes išvelgėm jo potencialą ir nepanikavom, kai jam sekėsi blogai ir jisai yra žaidėjas su geru IQ, su patirtim, taip kad jisai duoda mums naudą. Pirmam kėlinį, kol dar sėdėjau ant suolo, kažkaip taip vyksta rungtynės, didelis tempas, pasižiūrė rezultatą, plus 15, kiek tenais galvoju, wow, taip tiesiog netikėta, manau, tas ir davė didelį pamatą mūsų pergaliai, nes amerikiečiai nėra pratę pralaiminėti. Ir būtent visą laiką, kuomet žiūri jų rungtynės ir galvoju, kaip jie jaustųsi, jeigu jie pralaiminėtų, nes kuomet laimi labai lengva visiems žaisti, visi pataiko, visi tada dėlioja, visokias pokštauja, tai dabar jie atsidūrė būtent pralaiminčiųjų rolį ir neatlaikė. Ir tai kokį įspūdį palieka Amerika iš tų rungtynių? Nežinau, nenoriu nuskambėti kažkaip arogantiškai, bet na, nieko įspūdingo. Tiesiog geri surinkti žaidėjai, geri talentai, kaip ir pats kelis kartus gynyboje toli gražu net nespėjau net į tą pusę. Dideli talentai, bet galima žaisti su visais. Krepšinio puota buvo nuostabios krepšinio rungtynės, buvo vienas malonumas žiūrėti tokį krepšinį. Lietuviai, aišku, sugebėjo sužaisti tiesiog tobulą pirmą rungtynių dalį. Pataikė pirmus 9 tritaškus iš eilės, buvo nerealus puolimas, atrodė kaip tiesinys antros pusės su Graikija, kažkas tai tokio. Amerikiečiai reagavo po pertraukos, jau tikrai matėm jų maksimalias pastangas, jų spaudimą, Edvardsą kaip pagrindinę komandos žvaigždę, jie grąžino intrigą ir lietuviam tada reikėjo atsilaikyti kažkaip sunkiai vargstant ir pavyko tai padaryti. Tai bendrai paėmus buvo turbūt kol kas gražiausios čempionato rungtynės ir aišku, kad didelė smagi pergalė Lietuvai. O kaip pavyko atsilaikyti? Trečiajame kėlinyje atrodė buvo skirtumas -4 berods, atrodė perlauž. Jo, pavykdavo atrastų momentų. Labai buvo įdomi ta atkarpa, kai komandos 3 kartus iš eilės apsikeitė jų taškų vertės atakom. Tai ten buvo ir situacijų, kurio atrodė mūsų ataka yra užmušta, bet Kuzminskas smeigia sunkiai suprantamą metimą. Brazdeikis griūdamas sugeba atiduoti perdavimą Bendžiui, kuris pataiko. Vaidas Kariniauskas, aišku, daro savo dalykus prieš Osną Ryfsą. Tai jo, jau trečio kėlinio, sakyčiau, pati pradžia parodė, kaip bus sunku. Bet svarbiausia, kad komanda tada niekiek nesupanikavo, jie labai greitai priartėjo nuo 17-19 taškų iki 4, bet tada pavyko atsakyti ir aišku, kaip tikėtasi, kad bus daug antrų šansų, bus daug puolime atkovotų kamuolių, ties tuo amerikiečiai pažeidžiami ir tai buvo labai neblogai išnaudojama. Aišku, aš ir prieš mačą galvojau, kad su puolimu neturėtų būti didelių problemų, taškus mes rinksim, klausimas kaip apsiginsim, tai čia šito vieto reikia pasakyti, kad sukrautas rezervas pirmoji pusė mus gelbėjo, nes antroji pusė jau apsiginti momentais darėsi nebeįmanoma prieš Edvardsą, ten 2 prieš 2, ar tu dropų ginies, ar tu išsikeiti. Jau buvo momentų, kuris tapo nekontroliuojamas, įsijungė ir kiti, Bridges'as, Bransonas, taip toliau, bet pabaiga vis tiek buvo laiminga. Ką šiandien domėjo Vaidas Kariniauskas, kaip galėtų jo apibūdinti? Aš manau, kad rodė didžiulį pasitikėjimą savim, išėjo žaisti savo krepšinį, išėjo gerai jausdamasis, padėjo, manau, jam gerai pasijausti ir tai, kai jis prieš tai mačuose buvo solidus. Ir padėjo, aišku, tai, kad amerikiečiai gal nebuvo įsigilinę, ką Kariniauskas gali, gal nuvertino jį ir jie. Vieną kartą gavo Osnas Ryfsas post-up, praleido 2+1. Antrą kartą panaši situacija, vis tiek nežinčia pagalbų, tiki, kad Ryfsas vienas apsigins, bet pasimatė, kad tose situacijose Ryfsas prieš Kariniauską neturi šansų. Ir Vaidas Kariniauskas sugebėdavo ir prieš tą spaudimą persivaryti kamuolį ir tikrai nuvest kamuolį. Pataikė tritaškius, ko tikrai iš jo ne visada galbūt tikėsi, bet šį kartą taip užtikrintai, solidžiai, ramiai susimetė savo porą ir tolimų metimų. Ir gale rungtynių gavosi toks maestro lygio, sakyčiau, pasirodymas į savo. Kaip po tokio mačo pati galbūt išlikti tvirtai ant žemės? Jap, atrodo, laiko mažai, kitas varžovas turbūt, na, serbai, tai... Čia labai geras klausimas, sakyčiau, pats geriausias klausimas, į kurį treneriams reikia rasti atsakymus, nes džiaugtis reikia. Švęsti reikia, spūdingos rungtynės, bet nurimus galvoms reikia suvokti, kad šitas rungtynės realiai nieko nelėmė. Lėmė tai, ar žaidžiam su italais, ar su serbais, ir kažkas galbūt dar nesakys, kad su italais būtų geriau žais nei su serbais. Pralaimėjimas kaip ir Amerikai čempionato neužbaigė, jie eina žais su Italija ir turbūt visi įsitikinę, kad jie įsipusfinalio fazę. O Gianmarco Poceko gal net ir marškinius susiplėšė žiūrėdamas rungtynės, nes galvojo, mes prakaitavome, laimėjom grupę, kad tik išvengtume Amerikos. Prašau, amerikiečiai ateina iš antros vietos, tai realiai vienai komandai čia nenutiko tragedija, kitai komandai čia nenutiko stebuklas. Mes nelaimėjome medalio, mes nepatekome į olimpinės žaidynės, reikia tai suprasti, reikia džiaugtis gerų žaidimų, bet su Serbija reikia išeiti rodyti dar geresnį žaidimą, nes mes žinom, kokie yra serbai, žinom, ką jie gali, žinom, kaip su jais yra nemalonu, nepatogu žaisti. Taip, jie be Jokičiaus, be Misičiaus, bet jie turi Bogdanovičių, turi Milutinovą, turi krūvą gerų žaidėjų. Ir laukia kova su lygiaverčių varžovų, tai reikia suprasti tai ir jau rytoj pamiršti, kas buvo su Amerika, nes tai nebeturi jokios įtakos tolimesnei turnyro eigai. Mano požiūris būtų toks. Taigi ši Lietuvos pergalė mums padėjo finišuoti pirmoje J grupės vietoje su 5 pergalėmis ir dabar vietoje italų, kur galvojame, kad būtų parankesnis varžovus, gauname Serbijos, Svetislavo Pesičiaus tokią, ar ne, gynybinę komandą, eurolyginę komandą, galima sakyti, pagal savo žaidimo braižą. Iš tikrųjų taip, ir niekas turbūt prieš antrąjį etapą negalvojo, kad net ir būdami antri, serbų negausim. Tai aš galvoju, kad rinktinė apie tai visiškai nesijaudina šiandien ir anksčiau ir vėliau serbus reikia įveikti. Tai ar šiame etape tu tą padarysi, ar žaisdamas dėl medalių. O ar yra geresnis varžovas? Nu, aš taip sąžininkai pasakysiu. Man atrodo, kad geresnis varžovas yra vienas, Latvija, jeigu būtų, bet jo tam tinklelyje nėra. Jis yra ten kitam tinklelyje. Jis yra visai kitur. Vokiečiams pasisekė. Ir čia jau varžovų tokių labai parankių, gerų, nu tiesiog nėra. Tai jeigu kalbėtumėm apie visą čempionatą, tai man atrodo, kad formatas 32 komandų yra visiškai nepasisekęs. Man atrodo, kad tie visi Pietų Sudanai, Žaliojo Kyšulio salos, Libanas ir Angola, jie turi žaisti B ar C divizione. Kiek mes apie tai kalbėjom čia. Bet labai gerai matom, kas atsisijojo. Ir labai nedaug trūko, kad 7 komandos būtų iš Europos ir 1 JAV. Dabar yra 2 iš Amerikos komandos ir 6 Europos. Visgi geriausias krepšinis yra Europoje, jeigu iš taktinės pusės. Individualiai stipriausias krepšinis yra JAF ir Kanadoje, ten, kur yra NBA lyga. Ir čia jau lieka iš tikrųjų pasinaudoti savo tuo geru, sakyčiau taip, psichologiniu įkvėpimu. Belieka gerai pailsėti ir išlaikyti tą fiziškumą. Belieka skaityti žaidimą ir toliau taip sunkiai dirbti skaityti varžovų žaidimą, taip sunkiai dirbti gynyboje, ką iš tikrųjų lietuviai moka, visi 10 žaidėjų gali stabdyti bet kurį serbą ir mes pamatėm, kad amerikiečiam žaisti su tokia individualiai stipria, sakyčiau taip, gynėjų grandimi yra sunku, serbai lygiai su tuo pačiu susidurs. Jeigu mes kartais bijom tų greitesnių centrų, tai serbai žaidžia vėlgi dideliais centrais ir su Milutinovu, ir su Petruševas epizodiškai su ant suolo. Petruševas jau pasveiko? Žaidė šiandien jo, Rističius visiškai. Man atrodo, kad pasakymas Serbija galinga komanda, yra šiek tiek toksai bauginantis, bet kada pradedi žiūrėti, kas joje yra, analizuoti, kad tu su kiekvienu beveik esi susidūręs Eurolygoje, kad dalis žaidėjų taip yra NBA, bet tai toli gražu ne JAF rinktinės galbūt lygio. Tu pasiruoši ir eini lygiai taip pat kovot. Tai šiandien Dominikos Respublika buvo sutriuškinta 79-112. Žilvinai, tu komentavai šias rungtynės. Kiek aš stebėjau rungtynių pradžią, tai lemiamų faktorių tapo Vanija Marinkovičius. Jų taktika buvo greitai žaisti greitame puolime, išvarginti turbūt Taunse, kad jis neturėtų jėgų ketvirtajame kėlinyje. Tai kaip vertini visą jų pasirodymą? Na, aš ankstesnėse transliacijose buvau užsiminęs, duok Vanijai daugiau minučių, Vanija turės statistiką, duok Gudurai daugiau minučių, Gudura turės geresnę statistiką kur kas. Bandžiau nuspėti, kas prieš rungtynės dirbs su Taunsu. Galvojau, aha, ką dabar statyti? Milutinovas, jokių šansų, nesuspėsi žmogau, nėra variantų jokių, prie perimetro tau ten nebus ką vykti, išmaudys tave. Kas dar? Šimaničių galėtų maukoti, nėra jo. Viskas, Petruševas, trauma, žais, nežais, neaišku, galėmėjo irgi bandyti su Petruševu jį aukoti. Toliau, kas belieka? Davidovacas kareivis iš Belgrado, žemesnis galvoju, ateis ant pausto, sužais, išlauš, 2+1, sumėtis, pastatė netikėtai, nes nebebuvo iš ko rinktis, Nikola Jovičių pastatė pradžioje. Jaunas, Miami'e, 22 metai, žaidžia išreikštų, antrų numerį išreikštų metikų pats toli nuo krepšio. Na ir va, ir porą minučių, 2 pražangos, Jovičius ant suolo, viskas. Nesuveikia, nepasiteisina. Davidovacas išėjo. Kareivis, nesakau, Taunsas, kad neįmės, kalbėjau daug kartų, klaidinamų judesių prie tritaškių nėra, užsimerkė, per kairį petį, 1-2, pakabėjo orė, nuėjo su petimi kontaktą, 2+1 arba tiesiog 2 metimai, arba tau į veidą, persivaro tritaškio liniją, tik tai va ten dar 2 metrai, blinkt iš karto metą. Įmes, neįmes, kits reikalas, įmetė pradžioj, porą metimų įmetė, viskas gerai, Taunsas pradžioj sustovėjo, bet serbai, tai yra volas puolime, tai yra volas puolime. Taip, jie nežaidė su tokio lygio komanda kaip Lietuva, taip jie nežaidė su amerikiečiais, taip jie dar nežaidė su vokiečiais, jie dar nežaidė su slovėnais. Pasižiūrėkit serbų statistiką. Visos komandos pervažiuotos per 2 kėlinius su daugiau nei 50 taškų. Prieš visas komandas yra pliusas beveik 20 taškų. Prieš visas komandas per pirmus 2 kėlinius neturi jie vieno ryškaus lyderio. Išleido Vaniją šiandien, Vanija viską susimetė ankstesnėse rungtynėse. Ant perimetro pastatytas Jovičius. Stefanas sukūrė, Nikola užbaigė. Reikia, įsiveržė į vidų, užmetė liupą, Milutinos blinkt iš viršaus. Išėjo Gudrano suolą, per kairę pusę užmetė. Tiesiog rotacija yra va tokia, va tokia. Bet aš, Žilvinai, vieną dalyką iš tų serbų mentaliteto labai gerai žinau. Kadangi teko dirbti treneriu ir matydavau beveik visose jų rinktinėse, svarbiausias dalykas. Neleisti jiems pirmauti. Tas pats buvo su Juodkalnyje. Jeigu tu užsileisi ir leisi atitrūkti, vargu ar sugaudėsi. Bet serbai, ta pati Juodkalnyje, kitos komandos labai nemoka žaisti pralaiminėdamos. Ir čia iš tikrųjų mums yra svarbu įvelti juos į neparankų žaidimą. Taip pat išimtis, kad būtų iš taisyklės, kad nebūtų tie pirmi jų 2 keliniai. Tai jie padaro rungtynės iškart. Bėga, nubėga. Viskas. Esame matę ir tą patį Bogdanovičių susinervinus ir praeitos rungtynės iš 13-1 tas metimas ir jisai po kiekvieno metimo labai užsiveda, bet kai neduosime turbūt to gero emocijos pagauti ir jis neturės ko džiaugtis. Ten yra turbūt vienas toks labai aiškus veiksnys, kad išsimušinėjo komanda ir žaidžia po vieną. Ir dabar krepšinį po vieną ištraukti, nes šiandien matėme, kad neįmanoma, net amerikiečiam. Nelabai. Kada pralaimi, kada krizinė situacija tą daro iš tikrųjų. Ir aš kaip begerbčiau Pesičių už jo didžiulius nuopelnus, šiandien nelaikau, kad tai yra pats šiuolaikiškiausias treneris, kuris gali rungtynių metu keisti situaciją, kada yra jinai kritinė. Gal aš klystu, bet pastarieji metai tą rodo. Kodėl Pesičius vis tiek yra Serbijos rinktinės treneris? Dėl to, kad jis yra didžiulė mega žvaigždė ir didžiulis autoritetas būtent pačioje Serbijoje, turi tikrai palaikymą federacijoje ir iš kitų federacijoje dažnai sprendžia ir tie didieji treneriai, kurie pasako savo nuomonę. Na ir sutikime, kad tas, kas dirba šiandien Eurolygoje, nelabai veržiasi tą rinktinę ir treniruoti. Taip, nu, kad ir paimkime Obradovičių. Tai man atrodo, kad čia šiandien Maksvytis yra tiek taktiškai, tiek ir rungtynių metu kaip strategas vadovaujantis yra aiškiai pranašesnis. Galima sakyti taip. Taip pat Taunse sumetė 25 taškus šiose rungtynėse, mačiau ir vėl metė tokius NBA tritaškius kažkokius nelogiškus, ar ne? Nenustebino. Vėlgi, ką turi Karlikas Džonsas aplink save, ką turi Jordanas Clarksonas aplink save. Jeigu tu visą galvą esi geresnis, nuspėt labai lengva. Vėlgi, ką Rūtenis sakė, žaidžiam su dviem žaidėjais, jie ten vienu metu. Ir Felisas, ir Mendoza vienu metu. Žanas Montero, nu gerai, jam 20 metelių, bet jis vis tiek jau žaidžia Sevilijoje. Jis vis tiek jau žaidžia ACB, jis vis tiek jau žaidžia tam lygi. Badalonai žaidžia, Andre Felisas irgi, nu, turi patirties, gali sukurti, bet jie yra per menki pagalbininkai. Vis tiek per Taunse viskas sukasi, žmogus žaidžia 35 beveik minutės, iš žaidimo meto daugiausiai, iš toli meto daugiausiai, baudų meto daugiausiai, kamuolį laiko dažniausiai, atkovotų kamuolių pasiima daugiausiai, naudingumo turi daugiausiai, komanda pralaimi vos ne 40. Nu ir ką tau tai duoda, žmogui? Tiesiog, tu pasirinkai šitą šalį, kuri yra tavo mamos gimtinė, nors tu galėjai žaisti už Jungtines Valstijas, nu tai vat belieka nulenkt galvą prieš jį ir galima dar kartą pratęsti mintį dėl komandų skaičiaus pirmenybėse. Nenorit nieko nuskriausti ir įžeisti, kad Europa žaidžia geriausiai. Jo, bet kaip jūs matote, kaip jūs matot perspektyvą, nes jeigu pasižiūrėti į FIBOS vaidmenį, krepšinio raidai, tai aš matau, atvirai pasakius, akligatvį ateityje ir matau tą stagnaciją, kuri tęsiasi pastarosius, nežinau, 10-12 metų, kur įsivaizduojama taip, kad jeigu mes surinksime visas komandas, ypatingai tuos silpnuosius, tai jie pasimokins iš stipresnių ir pradės gerai žaisti. Bet gerbėmėjai, kada FIBAI vadovavo prieš tai atstovas iš Malio, kai dabar vadovauja Kataro. Kur bus artimiausias čempionatas. Taip, kur vykdomajam komitete sudėtis yra iš atstovų iš Madagaskaro, iš Mergelių salų, iš Žaliojo kyšulio, iš Kanados ir klausiu, o kur tie vyrai, kurie gali daryti savo autoritetų įtaką krepšiniui? Kur yra Vladė Divacas, kur yra Arvydas Sabonis, kur yra Toni Kukočius, kur yra Amerikos atstovai patys garsiausi. Jų tiesiog nėra. Ir mes matom vėl pavyzdžius, na, pasibaigė 30 taškų. Ar suprato tie visi vykdomojo komiteto nariai, kad šitos komandos yra nereikalingos? Ar jie suprato, kad žaidėjų visa krūva neatvažiavo? Geras pavyzdys, tebūnie moterų futbolas, nekalbu apie vyrų futbolą, kur mokama, išmokta yra parduoti produktą. Šičia to nėra. Nes produktas net ir dabar geras. Sutikit, kokios rungtynės dabar vyksta. Kur geriausi teisėjus, man pasakykite. Laimė dar nebuvo tų tokių didžiųjų skandalų teisėjame. Ir atrodo, kad teisėjai taip, nu, balansuoja ant ribos, bet laikosi. Bet kur yra teisėjų elitas? Aišku, kad Eurolygoje. Ir čia turėtų būti, jeigu tai geriausios varžybos, mestas Eurolygos topinių teisėjų desantas. Pakviesti geriausi amerikiečiai. Dabar aš pasižiūrėjau teisėjų sąrašas. 3 atsiustos amerikietės teisėjos moteris. Su visa pagarba ir jos teisėjauja visai neblogai. Bet ar čia yra reprezentuojama Amerika su savo teisėjų korpusu? Ir dar vieną įdomų dalyką pasakysiu, kadangi vykdom ne vieną tokį įdomų tyrimą su krepšiniu savo universitete ir tenka ir yra galimybė prieiti prie informacijos apie teisėjus. Ten mano kolega ispanas iš tikrųjų dalinasi tą informaciją duomenimis. Tai šiandien yra jaunimo pasaulio čempionatus ir vyrų suaugusių čempionatus aptarnauja vidutiniškai tie patys 40 teisėjų, kuriuos deleguoja šalis ir kuriuos paima dar neutralus kelis. Tai žinokite, kad yra tik tai 11 ar 12 žmonių, kuriais iš tikrųjų labiausiai pasitikė. Vieną įmetą teisėjauja vieną-dvi rungtynės, kurie nesugadintų, bet pagal statistiką tą maksimumą rungtynių, o maksimumas tai yra 6 rungtynės, daugiau tu faktiškai fiziškai negali to padaryti, teisėjauja ta 11-12 žmonių grupelė. Taip, ten yra keletas puikių žaidėjų. Kontė, ispanas, yra teisėjas iš Bosnijos Hercegovinos, Zurapovičius, ir man atrodo, kad ir Gvidas Gedvilas prie tų geriausių teisėjų, jam kažkas ten truputėlį rungtynių gale ne visai pasisekė, bet tai yra vėlgi elitas. Nu, žinokite, tie kiti iš žaliojo kyšulio, jie negali teisėjauti gerai, nes jie tokio krepšinio nėra matę, kas vyksta čia, ir jie yra stabdžiai patys iš savęs. Tai aš, iš tikrųjų, žiūriu ir galvoju, kad jeigu duotų į patikimas rankas, į geras rankas, šitą projektą vystyti kitiems, galima iš tikrųjų labai daug ką padaryti ir krepšiniui būtų nuo to gerai, mūsų, Lietuvos ir pasaulio. Krepšiniui būtų gerai. Rūteni, kaip manote, buvo tokių epizodų trečiajame kėlinė, kai gavome Jonas Valančiūnas pražangą, taip pat čeržinome baudą, užsiėmė baudos aikštelę greitose atakose amerikiečiai, čia toks kaip vos ne NBA krepšinis, tos pražangos nebuvo sušiltos. Na, čia vėl, kai teisėjai neturi autoriteto, ispanų teisėjai šiandien, aš manau, kad suvaldė situaciją pakankamai neblogai, tai labai stipriai jaučiasi nepasitikėjimas, kada situacijos yra apylygės. Ir treneris, aišku, Maksvytis gavo techninę, negali sakyti, kad už nieką, bet apeliavo labai pagrįstai, nes daugam kyla klausimų, kodėl būtent taip yra. Na, jeigu tokiam lygyje išlaikys teisėjimą, aš manau, kad bus neblogai. Bet prisiminkim, kas buvo su ankstesnė rinktinė, su Adomaičio laikais, kada spaudos konferencija, aš atsimenu. Kada tu išeini ir eini dirbti savo darbo ir nežinai, kaip bus traktuojama. Arba teisėjai tyli, kas yra blogai, paleidžia rungtynės nefiksuodami, arba fiksuoja tai, ko Eurolygoje visiškai niekas nedaro. Tai gal dar pasakysiu, kad krepšinis vyksta paremtas sistemomis. Teisėjimas irgi turėtų vykti paremtas sistemomis ir vieni kitus turi suprasti, nes ir tie yra sistemos dalis. O kada tu esi iš sistemos iškritęs ir moki tik tai taisyklės. Žaidėjai žino taisyklės, nekyla abejonių, bet žaidėjai žino, kaip tom taisyklėm pasinaudoti, kad žaisti geriausią krepšinį. Ir jeigu teisėjas nesupranta, kaip interpretuoti vieną ar kitą situaciją, o tik tai laikosi gerai, jeigu ten sušvilpia užribį, nuo ko nužėjo kamuolys, bet ne apie tai yra žaidimo visiškai esmė ir teisėjavimo strategija. Teisėjimas yra traktavimas vienokių arba kitokių švilpukų puolime ir gynyboje, kuriuos tu turi įvesti į žaidimo kontekstą ir kuri perpratę yra patys geriausi žaidėjai. Dar vienas dalykas, aš tikrai nesu teisėjas ir nesiimu vertinti, yra du skirtingi pasauliai – NBA ir Europos krepšinis. Ir, pavyzdžiui, paimkim žingsnių traktavimas. Šiandien sušvilpė tuos, kaip čia pasakyti, žingsnius. Bet jeigu jau yra traktuojami kitaip Europos žingsniai, turi prie to prisitaikyti ir amerikiečiai. Jeigu jau yra Europoje žaidžiamas kitoks krepšinis, visas pasaulis turi sekti tuo ir prisitaikyti. Tarkime, baudų atžvilgių ir visais kitais. Taigi mes netikėtai šokstame į Kanados ir Slovenijos pusę, kai turėjome žaisti su Italija. Jūs, treneri, šiandien žiūrėjote tas paskutinės rungtynes, iš karto po jų atėjote į mūsų studiją. Tai kaip pavyko Kanadai nulaužti rungtynes, nes turėjo vargo jie su Ispanija, ar ne? Aš manau, kad Ispanija galbūt ir išsikvėpė dėl to, kad pritrūko gero žaidėjo vaidmens. Jo, Nunesas puikiai, manau, kad tvarkėsi visą šitą čempionatą, bet tiesiog labai labai galingi Kanados žaidėjai jį sugniuždė. O be žaidėjo mes visur tą galim pasakyti, įsitraukti tokias rungtynės po vieną yra labai sunku, bet na, tai, ką išdarinėjo šiaip ispanai, man ir šios rungtynės ir anksčiau, iš tikrųjų galiu tik tai stebėtis ir pagirti ir žavėtis šitą komandą, kur nu, to paties Rudy Fernandeso žaidimas lemiamų momentų, Hernan Gomeso žaidimas viso čempionato metu, nu tikrai, bet pateko į labai, labai, sakyčiau, sunkią grupę, iš kurios įsikapstyti taip ir nepavyko. Žilvinas Aleksandravičius šiandien suvertė 30 taškų, atliko 7 rezultatyvius perdavimus. Sakėte, ir rungtynių pabaiga neuždarė tą grajų. Taip, jisai faktiškai viską ir sprendė būtent puolime. Tai būtent pat Kanados ir yra tas specifinis bruožas, kad ten vienas prieš vieną gali sužaisti bet kuris turbūt iš esančių aikštelėje penketo žaidėjų, o gynėsi jie iš tikrųjų pagirtinai paskutinės 3 minutės. Buvo kažkas tai tokio įspūdingo. Tai potencialiai, jeigu nugalime sekančiame etape Serbiją, tada gauname Kanados ir Slovenijos porą. Tai tarkime, jeigu gauname Kanadą, taip pat svarbus greitas puolimas, tramdyti jų tranziciją? Žiūrėkit, jeigu mes gaunam Kanadą, mes turim jau tuo pasidžiaugti, ir jeigu laimi amerikiečiai, mes turime dar labiau pasidžiaugti, nes mes jau esame olimpinėse žaidynėse. Bus 4 komandos, 2 bus iš Amerikos kontinento, 2 Europos. Tai mes galėsim išeiti į aikštelę jau su... Taip, psichologinės naštos? Taip, su tokia, jau kaip sakyt, primerkę akį ir su šypsenėlė, ir tai mus labai sustiprino. Tai ką grupėje vyko kova dėl pirmos vietos, ir čia Vokietija įveikė Sloveniją, rezultatu 171, ir prieš rungtynes galvoja krepšininkai, kuri komanda laimi, turbūt išvengs pusfinalyje Amerikos, bet dabar gaunasi taip, kad užsišoko ant tos Amerikos. Tai Vokietija sutriuškino Sloveniją 171. Rūteni, kaip manote, ko pritrūko Slovenija antroje rungtynių pusėje, galbūt matėte šis rungtynės? Tiesą pasakius, nemačiau, ir jeigu taip abstrakčiai labai vertint, aš sakyčiau, kad labai neįvertinta yra Vokietija vis dar, ir tai yra be galo drausminga ir manau, kad labai talentinga komanda, kuri gali, manau, kad padaryti didžiulį stebuklą ir iškovoti netgi medalius šiame čempionate. Tai pirmoje rungtynių pusėje atrodė geriau Slovenai, 14 taškų per pirmąją pusę pelnė Lukas Dekavičius, bet taip pat monstrišką kėlinį sužaidė trečiąjį Vokietiją, per kurį pelnė 30 taškų, ir šių rungtynių faktorių skirčiau Izaką Bongą, kuris aktyviai dengėsi, toks 3-4 numeris ties Luką dirbo ir prisiversdavo jį nusimesti tą kamuolį. Bayern komandos žaidėjas, ar ne? Galbūt kažkiek žinai iš Eurolygos kovų jį? Nu ką, jis juodadarbis, jis dirbdavo juodą darbą, tai nėra skoreris, mane gal šiek tiek nustebino, kad jis neprametė į žaidimą praktiškai, jis susimetė visus savo dvitaškius, vis tiek tu dirbi gynybai, vis tiek puolime dėmesio mažiau ir kreatyvumo tu mažiau turi. Tadas Silekerskis, vokiečių, ar ne? Savotiškas, jo, Tadas fenomenas. Buvo podcastas, kad aš Tadą neminėčiau. Nebuvo. Gerai, atkovoti kamuoliai, viskas čia gerai, 17 naudos, Šrioderis pasitvarkė, vėl žiūrėkime pas vokiečius, yra arba Lo, arba Šrioderis užtraukė, kai Vagneris iškrito su Japonais, grįž Vagneris, negrįž, ir vokiečiam klaustukas, ir kitiem klaustukas, ir kaip nėra Vagnerio, ir eina vokiečiai, ir eina, pasiėmė Šrioderis, pasiėmė Lo, šiandien atidirbo Bonga, ir neiškrito Taisas, ir neiškrito Foytmanas, vėlgi arba žmonės iš NBA, arba žmonės iš Eurolygos. Tai pasako viską, kokią selekciją turi Vokietijos rinktinė, plus su labai protingu Gordonu Herbertu, kuris viską ten sudėlioja preciziškai, vokiškai, tiksliai. Tai jiems faktas, kad buvo pirmas numeris sustabdyti Luką, jis ir buvo sustabdytas. Nu gerai, Lukas susirinko, bet jis vėlgi išsimetė 11 metimų tų, 11 metimų tų. Ir kada mes gyrėm anose rungtynėse, pamenė, aš gyriau Hrovatą, gyriau Čebašeką. nesužaidė dabar nei vienas, nei kitas. Blažičiaus nėra, iš karto tu prarandi vieną metiką, reiškia, tie du nepatraukė, kas belieka? Pripeličius, nebinė, o Kleminas Pripeličius, ką Kleminas susimetė šiandien 12, 2-5 jo iš žaidimo, Žiga Dimecas netikėtai su 9 taškais, tai čia toks X-failas savotiškas, bet ne prieš varžovus, nu Tobi, pripažinkim, nesužaidė, pikiant popė nebuvo situacijų, nei vieno tolimo metimo nebuvo man iš Tobi pusės. Tai aš apie Sloveniją iš tikrųjų galvoju, kad kiekvienas praradimas jiems yra... Achilo kulnas, turbūt. Toks skausmingas, nekalbu, jeigu prarastų Luką Dončičių, iš viso tą komandą griūtų ir nepasikeltų. Viskas. Bet prieš čempionatą jie prarado Čenčarą. Taip. Plečianti iš tikrųjų aikštelę 4. numerį. Ir didžiulės iš tikrųjų atsiranda problemos. Gorano Dragičiaus nėra sudėti. Taip. Goranas. Ir vienas Luka Dončičius, nu, jis vis tiek yra žmogus, temti po 40 minučių įtemptose rungtynėse, nu, ne visada gali, nors vėlgi tai kiekvieną kartą jis paneigia, bet vis tiek sakau, kad ne visada gali. Aš irgi papildysiu Rūtenį, galima lyginti praktiškai jį ir Karlą Antonį Taunsą. Tas labai smarkiai išreikštas, ir tas panašiai gali pelnyti taškus, ir tas panašiai būdu gali pelnyti taškus, abu gali prasiveržti veidų, abu gali pacentruoti, abu gali nusimesti, abu gali iš toli pataikyti. Tiesiog Slovenijos rinktinį tas atotrukis tarp Lukos ir visų kitų likusių yra mažesnis. Ką turi Dominika su Taunso potencialu, su jo profesionalumu, su jo gebėjimu, su jo universalumu. Tiesiog, kad panašios abi komandos uždarė vieną žmogų. Viskas. Ir galimai jau 5 varžybos ir Lukos jėgos pradeda sekti, nes 3 kėlinyje, kai jis pradėjo, labai lėtai, atsimenu, iš tritaškio įsivarė kažkur kamuolį ir tenais Izakas Bonga tiesiog pakišo jam ranką ir perbėgo per visą aikštelį ir įkalė tą dėjimą gražų. Tai tokia komanda kaip Vokietija, aišku, šiandien tikrai nebuvo sąlygų pamatyti, nes tuo metu vyko kitos rungtynės ir ne visas rodė. Tai vokiečiai iš tikrųjų gali keisti žmonės ne vieną ir gali rizikuoti iš tikrųjų pražangom ir tam, kad pirmiausia sunkinti Dončičiui kamulio prieimimą, antras dalykas ir gintis ir eiti į pagalbas. Na, ir jeigu komandos draugai nenubaudžia, kada tu nueini į pagalbą, nu, faktiškai tu gaudi tada šansus, viskas, ir pasigauni. Tai kitos rungtynės vyko tarp Italijos ir Puerto Riko, čia jau viskas įvyko taip, kaip ir visi tikėjosi, Italija laimėjo 73-57 ir Žilvinai, tu ar nekomentavai savo italus? Ne viskas, įvyko tik tada, mėly kolegos, kai italai pradėjo pataikyti. Kaip kažkada mus nužudė olimpiadai, pradėjo pataikyti, niekas apie juos irgi garsiai nekalbėjo, džiaugiamės visi, kad mes gavome italus. Ką galiu apie italus pasakyti? Simone Fontekijo trūksta stabilumo, vienareikšmiškai, ar psichologinio pasitikėjimo savimi. Tai nėra Luka Dončičius, tai nėra Bogdanas Bogdanovičius. Su geru kūnu, su gerais duomenimis, su gebėjimu žaisti vienas prieš vieną, su autoritetu, kurio Gianmarco Paceko komandoje jis tikrai nestokoja, jis žais ilgiausiai, jis išsimes metimo daugiausiai, jis priims sprendimą, nebūdamas žaidėjų, niekas dėl to jo nepasmerks. Vienas momentas. Kitas momentas, apie ką turėjo pirmiausia galvoti italai. Kas nužudė Dominiką, kai žaidėja su Puerto Riko? Atsakymas, kas nužudė? Tremontas Watersas, suvertęs beveik 40 taškų. Ką Watersas padarė šiandien? 13 taškelių, iš jų 10 per pirmus 2 kėlinius. Kol buvo šviežias, kol buvo geras, kol buvo greitas, iš viso atpylė 35 minutės, grįžtų prie to paties, ką sakiau anksčiau, kas išeis pirmiausia prieš Watersą, Stefano Tonutas. Išėjo Tonutas, polime taip sujudėjo, sugrūdo tokį iš viršaus prieš varžovų didelį žmogų, nu tokių fizinių duomenų žmogus. Išėjo nuo Solo Pajola, iš karto susikeitė su juo, vienu metu net su 2 šitai žmonėm žaidė. Judėjo paskui gerai Gigi, pakilęs nuo suolo, pataikė savo nuo 2 kojyčių, tokių, kai labai reikėjo. Ir kas patraukė, dar man labai patiko, Gianpaolo Ricci ėmėsi iniciatyvos, užmetė iš toli, iš pokrepšio pasikartojo, iš eigos 2 žingsniai įmetė. Pabandau dabar prisiminti Eurolygą Milane, kada Ricci įveikė varžovą verždamasis 1 prieš 1 iš 2 žingsnio, neatsimenu. Išreikštas metikas, kampe pastatytas, kai nebebus kardėt kamulio, tau nusimes kažkas. Tai va, italai kada sujudėjo, vat kur yra italų jėga pagrindinė? Pirmas mačas su Angola, neina tritaškiai, antras mačas neina tritaškiai, su serbais pramušė pagaliau. Šiandien irgi pirmas 20 minučių, nu neina tolimi metimai, nu niekaip neina, niekaip. Antra rungtynių dalis, užmetė Džidžį, paskui Fontekio atsidarė, Polonara tokio blankumo, tokio baltumo, tokio pasyvumo, tokio nepasitikėjimo savimi. Gerai, kad nepaskubėjom to kontrakto Žalgiris. Tokio nepasitikėjimo savimi, du iš statiškos, bam bam, nėra, viskas, toliau yra erdvėjai, bauda, įsiveržia 1-2, mesk, ne, jis nusimeta kažkur. Tai iš karto rodo, kad žmogus nepasitikė savimi. Va, tai va tokie yra italai, labai labai priklausomi nuo žaidimo ties perimetru. Nu ir ką, Zepi, Neiro, ką galėjo tą padarė, Konditas paliko Čiurną baudos aikštelį, Romero, sutikim, nėra toks monstras, kad galėtų viens prieš vieną mėlį suvalgyti. Buvo kelios mikrodvikovas, mėlį protingesnis, Romero fiziškumo nenusileidžia varžovui, taškų už mėlį sumetė daugiau, bet mėlį kamuolių kiek nuėmė 12. Va, Holandas neto meistriškumo, Howardas dar bandė traukti. Čia ne Markusas Howardas iš Baskonės, čia ne tas, čia kitas Howardas yra toks, gerai žiūrisi, viskas su juo tvarko ir praktiškai užsidaro visas Puerto Riko potencialas. Va. Tremontas Watersas ne, kito lyderio nėra. Apie Watersą turėčiau pridėti, kad jau pirmajame kelnyje jis per berods 6 minutės padarė 5 klaidas. Tai... 7, jeigu neklystų, buvo po 2 kelinių. Komanda buvo praradusi 10 kamolių arba 9, jis buvo praradęs jau 7 kamolius. Tai kai kuriejas šitaip švaistosi kamoliais, laimėtų šansų nėra praktiškai. Čia turbūt rodo ir, kad jisai siautė, kol neturėjo gero prieš save gynėjo. Tai ta pirmoji grupė nebuvo. Aš sakyčiau, jis neturėjo tiek laisvės, kiek rungtynėse su Dominika. Ten nei Felisas nesudėjo, nei Monteros jo tiek nesudėjo. Jis paprasčiausiai didelis ateina į viršų, jis iš vieno sumušimo išsimesdavo. Verždavosi baudos aikštelę, 1-2 kontaktais išsimesdavo. Tonutas pasiėmė jį gerai, neišsimėsi tokių metimų. Spisų neblogai vėl sujudėjo. 6 asistai kaip visada. Šaltai įsivaro į vieną pusę, į kitą. Nesakau, kad italai metė desperatiškai, nesąmonės, prarankas, besibaigiant atakos, Skelnio laikų, to nebuvo. Pasiėmė Rameinų 2 kojų, vienas metą, antras metą, pam, pam, nėra. Bet, grįžkim prie to, kai vėlgi, nepasakysiu tiksliai, bet arti 20 kamolių po varžovo lentą italai nusimė. Nu ir faktas, kad jie susikūrė kur kas daugiau metimų žaidimų. Tai man, tai pagrindinis skirtumas, kokį pastebėčiau tarp Italijos ir Lietuvos, kad jie visiškai nežaidžia pabaudos aikštelę, ką mes turime ir matėme šiandien ir Dymo, ar ne, tuos įmetimus Dymo ir Jonui Valančiūnui, tai Amerika. Parankiai jiems komanda? Kaip manote, ten? Tikrai, kad neparankiai, bet čia gal ir ten turi savo žvalgų. Amerikai italai parankus. Amerikai. Taip. Bet italai. Ir turbūt serbai, vat klausimas dabar, ar Amerika nesirinko komandų, žinodama, ne? Nenuvertinkim Lietuvos rinktinės pergalės. Be abejo, čia juokais pasakiau šitą. Bet kalbant iš visų pusių, iš kokio taško bežiūrėtum, be abejo, tai yra visiškai skirtingo kalibro komandos, nors italai sutikim, kad žaidžia tikrai labai gerai ir ypatingai šiandien, tą aš pamačiau, kad šiandien neturėti jėgos po krepšiu galbūt yra mažiau pavojinga, bet turėti gerai pataikantį skorerius. Taip, 4 numerį. Nes, žiūrėkit, pulti visada yra sunkiau, nei kad gintis. Ne? Kad ir kaip bevertintum darbą gynyboje, greuti bet kokioje veikloje, kare, statybose, futbole, krepšinėje yra lengviau. Mhm. Ir tu turėdamas aukštą, bet galinti pataikyti iš toli žmogų, gali sustabdyti centrą. Žaidinčią po krepšiu. Ir Datome Melė tą puikiausiai padarytų. Bet pranašumas yra tai, kad gali pataikyti nuo tritaškio ir gali iš vidutinio, tie Datomės metimai įlindus vieną koją į zoną yra, manau, kad... Ryčiai, lygiai tas pats. Ryčiai kiek šiandien nugarai krepšį žaidė ir iš posūkio įsimetė. Ir to paties Polonaros aš nenurašyčiau, nes tokio nenuspėjamumo žaidėjas nestabilus. Užsikur, bet kada gali irgi. Retai kada pasitaiko. Jis nenuspėjamas yra ne tik tai puolime, bet ir gynyboje. Nežinai, kada apsigins, atrodo idealiai su savo tom greitom ir ilgom rankom, o kada visiškai paliks nepagristai žmogus stiprioje atakos pusėje ir paleis mesti į krepšį. Tai italai, žinant jų temperamentą. Treneris yra iš tikrųjų fenomenas tuo, kad moka išlaisvinti iš įtampos visiškai komandą. Ir nežinau, kaip jie vertina jį viduje, bet kad ten netrūksta to tokio emocinio užsivedimo ir pakilimo ir skatinimo, kur kas bebūtų, tas vis tiek labai daug prideda. Labai. L grupėje Latvija galėjo šiandien tapti netgi ir pirmąją tą komandą, jeigu būtų Ispanija laimėjusi. Turbūt turime pasidžiaugti, kad Baltijos šalims ši diena įspūdinga, abi rinktinės patenka tarp 8 stipriausių pasaulio komandų, euforija tiek Latvijoje, tiek Lietuvoje, ar ne? Taip turbūt nėra buvę. Tikrai, nes Latvijų tiesiog nebuvo čempionate, jie yra vieni iš keturių debutantų. Taip, taip. Ir mūsų ten nelabai daug kartų yra buvę pasaulio čempionate, nesam jau tokie, kad... 20 pasisekė. Dažnai taip aukštai būtumėm, bet Latvija, man atrodo, kad yra iš tikrųjų didžiulis fenomenas ir net nežinau, kur ta jų stiprybė, matydamas Žagarą Kėdainių lyderį, kuris iš tikrųjų tempia komandą. Gražulį matydamas lyderį. Taip, Vefo žaidėjai atrodo visiškai vidutiniokai. Zorikis, gyriam anksčiau. Ir jeigu būtų Porzingis, prieš čempionatą kalbėjom kaip apie pavojingą varžovą, bet turbūt net ir su Porzingiu nebūtumėm lažybose pastatę, kad jie nukeliaus iki 8-tuko. Taip, taip. Gražulis, Kurucas, Strautinis, Žagaras, Škelė, Roland Šmits, lyderis buvo pripažintas. Taip. Jau pasirinkimo cikle žinojom, kad galbūt jis pasims ant savęs Porzingio taškus ir minutės, bet iššovė kiti. Iššovė Gražulis, kada reikėjo. Žagaras įdėjo, sudėlioja viską Zorikis, jeigu dar Bertanis užmeta, tai viskas. Bertanis yra be abejo... Jis yra metikas, taip. Vienareikšmiškai. Jo, bet jisai faktiškai visą laiką traukia ant savęs aukštesnį žmogų ir vat, ką mes prieš tai kalbėjom, kad jisai yra pajėgus apsiginti prieš aukštesnį, bet prieš jį gintis, kada meta nuo 7 metrų bet koks pakeltas, aukštai 4 numeris ar nežinau, tiesiog neturi šansų suspėti. 104-84 Latvija palaužė Braziliją ir šiose rungtynėse turbūt Andrejus Gražulis tapo to X faktoriumi, jis suvertė 24 taškus, atliko 5 rezultatyvius perdavimus, praėjusią sezoną žaidė Trento komandoje Italijoje, tai daug short rollų žaidė arba paustę įveikdavo fiziškai netgi stipresnius už save varžovus. Tai toks iššovė žaidėjas įdomus. Bruno Caboclo anksti susirinko pražangas, buvo pasodintas ant solelio, turbūt ir nebegalėjo būti toks agresyvus ar ne ir gynyboje, kai išėjo su 3 pražangomis. Iš tikrųjų taip, bet Latvijų manau, kad žaidimas turbūt stiprybė yra ne vien tik tai Gražulio žaidimas, bet jeigu uždarytum Gražulį, tada žaidžia kiti. Tai ir dar pridėkim, kad turi tikrai universalų centrą. Roland Schmitz yra žmogus, kuris tikrai gali su jėga žaisti po krepšiu ir jeigu pataiko iš toli, yra sunkiai sustabdoma komanda. 16 tritaškių. Pat būtent tą ir norėjau dabar akcentuoti. Ir dar pridėkim Latvijų tritaškius. Kas antrą pataikai, Brazilai 7 iš 24. Prašau, kiek tu gauni pranašumų? Ir vėl neturime atmesti to psichologinio faktoriaus. Aš prisimenu, kaip Latvijai sunkiai iš tų atrankų išeidavo su savo, mano galva, tokiu lėtų ir ne visai išnaudojant metikus žaidimu, kada ir Štelmacheris vadovavo ir jie be abejo neturi tų žaidėjų labai daug iš ko rinktis. Būtent, tas labai kirto jam, kad jie negalėdavo susirinkti lyderių. Jie negalėdavo, nes tie geriausi arba žaidžia NBA, arba žaidžia kažkur tai Eurolygoje, kur neišleidžia, o to backupo vadinamo visiškai neturi. Bet dabar, kada jau jie pateko, man atrodo, kad jie visiškai įsilaisvino psichologiškai ir kiekvienas Latvių, tas, sakykime taip, išėjimas, jie faktiškai padarė viską. O kada tu žaidi laisvai, tas pataikymas visiškai yra visiškai kitoks. O iš jų be abejo, tada, kai kalbu su Štelmacherio vadovavimu ar su ankstesniu treneriu, netgi Bagatskas dar ir iki Ukrainos. Jo, iš Latvijų buvo visada reikalaujama išeiti būtinai galbūt iš pogrupio arba patekti į čempionatą, tas iš tikrųjų slėgė ir netgi su Porzingiu išreikštų lyderių, nu, nežaidė taip gerai. Aš keletą rungtynių atrankoje dariau, man patiko, aš jaučiau, kad Latvijai ten berods jie su serbais buvo vienoje grupėje. Taip. Aišku, ten taip. Serbai, aišku. Ten bet jie Serbijoje vos neapsilošė, iš tikrųjų, serbų. Taip, jo, ir ten jie taip gerinė, Banki ir Štelmacherio kelerios rungtynės teko komentuoti ir Banki taip. Visai kitas temperamentas, pakeitė, visai kita minutės pertraukėlė, Banki dega, sproksta, jis atrodo, jis kaip roko muzikantas, taip. Minutės pertraukėlė, pakeltas tonas, rėkia visada, gestikuliacija, ta tokia, tas toks, jam daug davė, o Štelmacheris taip pasyviai, taip tyliai, ramiai, ten latviškai pašneka, o čia tas vis tiek angliškai kerta, taip ir jisai kriokiančiu tokiu balsu, čia iš karto aš jau pamačiau. Turbūt, kad privertė, tiesiog žaidėjus patikėti savim, kas iš tikrųjų, mes daug kalbam apie taktiką, kalbam apie žaidėjų atranką į komandą, viską, bet tuos vidutiniokus padaryti geresniais, iš tikrųjų, čia yra turbūt stiprybė, ką rinktinė mūsų šiuo metu veikia ir ką rodo Latvijai. Jo, atvažiavo treneris užsienietis, žinai, ir jis rodo tavim pasitikėjimą, tave pakvietė. Taip. Viskas, rodykis, išvažiuoji, sužaisi, tave mato visi iš karto. Bet čia, Žilvai, žinok, vienas yra geras dalykas, kad tu nežinodama žaidėjų, tu juos iš tikrųjų vertini nuo balto lapo. Irgi geras variantas. Ir jie nori įrodyti, nes jie žino, kad tu jų nežinai. O kada prisižiūri arba klausai, ką pasakoja tau kiti, tavo vietiniai, tavo aplinka, nu tiesiog tie stereotipai jau jie yra ir jie sporte kiša koją. Kartais geriau nuo balto lapo, ar ne, pradėti iš tikrųjų, kai nepažįsti trenerių visiškai. Tai šiose rungtynėse Žagaras pelnė taip pat 17 taškų, man patiko jau tas laisvumas trečiajame ketvirtyje, kai šiek tiek jau brazilai sportavo, tada jis pelnė stebekais tos 2-3 taškius. Taip pat tas pats minėtas jau Zorikis, ar ne, pataikė tritaškį su pražanga po stebeko, tai kažkoks visiškas wow, prasme, kokio laisvumo komanda ir kokio grožio highlightai iš tikrųjų šios komandos. Latvijų turbūt vienintelis ir yra pasirinkimas su savo neaukšta sudėtim bėgti, bet aš galvoju, kad išskirtinis bruožas iš tikrųjų yra šiuolaikiniame krepšinėje remtis kiek galima gilesnė sudėtim. Ir jeigu tu nori palaikyti tempą, žaidėjas aikštelėje 3 minutės pabūna ir turi būti rotuojamas, jeigu tu nori taip žaisti. Ir krepšinis yra atkarpų žaidimas šiandien, tai yra besikartojantis sprintas. Ir šitą, jeigu jie sugebės laikyti toliau, jie bus ir toliau labai pavojingi. Tai ką, ačiū Rūteni, kad atvykai, puikios tavo analizės, ačiū tau Žilvinai, su mumis laidos partneris buvo Mogė, jau 30 metų Lietuvoje, sveiki fanų užkandžiai, tai jau Lietuva dabar antradienį susitiks su Serbija ir tas mačas vyks 11:45, tai ką, laukia įdomi akistata turbūt su Serbija, ar ne? Tikrai taip, laikysim kumščius dėl bilieto į pusfinalį. Ir dėl bilieto į olimpinės žaidynes. Irgi tiesa. Septynibet. 7bet kazino. Septynibet. 7bet kazino. Septynibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.